Sveiki prisijungę į Interio App akademiją YouTube kanale. Pamėkit mūsų puslapį, jeigu dar to nepadarėte, ir gausite daugiau informacijos apie kiekvieną naują video pasirodžiusi mūsų svetainėje. Šiame video parodysime ne tik kaip sukurti patį užsakymą, bet apskritai kaip įrankį įsidiegti ir kaip įrankį naudoti savo versle, kad jis kurtų jums maksimalią naudą, būtų efektyvus, sukurtų pridėtinės vertės jums kaip vadovui, jums kaip įmonės savininkui, jeigu dirbate su komanda, kaip vėlgi įrankį išnaudoti maksimaliai efektyviai, įtraukti komandą į bendradarbiavimą. Taigi žvilgtelėkime išsamiau ir pamatysite patys, kaip paprasta, kaip lengva įsidiegti įrankį ir kokią pridėtinę vertę Interio App gali sukurti jums bei jūsų komandai. Taigi prisijungę į Interio App aplikaciją, jūs turite pagrindinį puslapį, kuriame galite susidėlioti norimus rodiklius, kuriuos norite stebėti savo aplikacijoje tik prisijungę. Taip pat turite tokį darbų sąrašą, aš jį vadinu geltonų lapelių šios dienos darbų sąrašas, vietoj to, kad rašyti tam tikrus einamuosius darbus ant geltono lipnaus lapelio, tai galite daryti aplikacijoje. Kiekvienas darbas įgyvendintas gali būti prisegtas į kalendorių, gali būti pažymėtas ir matomas, kad jis yra įgyvendintas ir tiesiog lengvai pašalinamas. Taip pat matomi visi jūsų kalendoriai esami ir būsimi darbai, ir viena turbūt naudingiausių vadovui funkcijų, tai dažniausiai naudojami audiniai, galite matyti, kiek metrų buvo sunaudota kokio audinio per tam tikrą laikotarpį ir kokie atsargų likučiai yra ir panašiai. Sekantis yra užsakymų langas, kuriame jūs matote visus užsakymus ir visą situaciją arba bendrą vaizdą apie užsakymus. Tai būsena užsakymo, visa kaina užsakymo, numerį, avansą, ar jisai gautas, ar laukiamas, ar uždelstas ir panašiai. Netgi siuvyklos komanda, kuri komanda arba kurios siuvyklos narys yra priskirtas prie kiekvieno užsakymo, matote šią žalią lemputę, kuri imponuoja, kad yra sukurtas kažkoks eventas kalendoriuje būtent šitam užsakymui, ir kaip šiuo atveju matot užuolaidos kabinimas, tai jeigu užeitumėt ant užsakymo, galėtumėte pasižiūrėti kada, kurią dieną ir panašiai. Kiekvieną užsakymą galite kopijuoti arba ištrinti, tai vėlgi sukuria jums galimybę, na, kaip pavyzdys, paruošti du tam pačiam klientui skirtus užsakymus su skirtingais audiniais, skirtingomis kainomis ir juos išsiųsti iš karto klientui kaip pasiūlymą, tarp kurių gali klientas rinktis. Toliau mes turime kalendorių. Kalendorius valdomas taip pat ir kartu su komanda, tai reiškia, kad visus darbus kalendoriuje matyti gali jūsų komandos nariai. Galite susikurti tam tikrus kalendorius, kuriuos matysite tik tai jūs, ir taip pat importuoti arba susinchronizuoti šitą įmonės kalendorių su savo Google kalendoriumi. Sekantis yra jūsų dirbtuvės, arba taip mes pavadinome šitą bordų dalį, tokią mood bordų dalį, kurioje galite susikurti, na, praktiškai bet ką. Ir čia kaip pavyzdys yra jūsų audinių tiekėjai, tapetai, kažkokie aksesuarų tiekėjai, galite pridėti kiekvienam iš jų kortelę, kiekvienoje kortelėje aprašymą, nuotraukas, būseną ir netgi žinutę. Tos žinutės yra matomos visai komandai. Šiuo atveju šis bordas yra tik tai vienam asmeniui priskirtas. Aš galiu įtraukti ir visą komandą į šitą, reiškia, bordą. Tai yra, na, tam tikras Trello, kuris padeda jums vėlgi valdyti tam tikrus darbus savo įmonėje.
Ir pagrindinis tai yra biblioteka. Biblioteka skirta jūsų komandai. Ir bibliotekoje jūs susikuriate tam tikrų būdų, reiškia savo tiekėją. Tiekėjui priskiriate skirtingas kolekcijas ir skirtingoms kolekcijoms priskiriate audinius. Tai susikuriat visus audinių tiekėjus, kiekvienam audinių tiekėjui sukuriate kolekcijas ir kiekvienai kolekcijai sukuriate audinius. Taip pat mes turime įdiegę tokią tagų sistemą, kad lengva būtų naviguoti ir ieškoti audinių. Kaip pavyzdys, jeigu yra vienspalviai audiniai, visiems vienspalviam audiniam galite sukurti vienspalvių audinių tagą. Ir kai paspausit vienspalviai audiniai, jums išmes visus vienspalvius iš visų tiekėjų, visų kolekcijų, reiškia audinius. Ir taip toliau. Galite raštuotėm, su gėlytėm, su paukščiukais ir panašiem audiniam, kaip jūs juos vadinat, kad juos lengva būtų rasti, jūs galite ieškoti juos pagal tam tikrus tagus. Užsakymą mes sukursime nuo pradžių, tai spaudžiam naujas užsakymas ir šiuo metu atsidursime užsakymo lange. Tai pačiame užsakyme mes turime galimybę susikurti klientą, tai arba klientas bus galutinis klientas, kaip mes vadinam, fizinis klientas, arba klientas gali būti įmonė. Tai jeigu pardavimą darote įmonei, tai ir jums reikės išrašyti sąskaitą faktūrą, tai mes rekomenduojam naudoti šitą formatą, įvesti klientą. Tai klientas, jeigu jau yra jūsų duomenų bazėje, tai jums tai reikia tik tai surasti kliento, įvesti kliento vardą ir jūs rasite klientą, jį paspausite ir jums užsipildys visi laukeliai, kurie yra reikalingi suvesti apie šį klientą. Spausite išsaugoti, kliento vardas atsiranda jūsų aplikacijoje ir tai jau signalizuoja arba jums leidžia suprasti, kad klientas yra išsaugotas. Sekantis žingsnis yra užsakymo langas, kuriame turite galimybę, reiškia, įvesti pavadinimą, kaip pavyzdys būtų vaikų kambarys, langas pirmas arba vienas ir galbūt dar įvesčiau antras aukštas. Tai reiškia, mes supaprastom ir lyginant su pirmąja aplikacija, mes panaikinom kambarių valdymo formatą, bet sukūrėm opciją kaip langą, kuriame jūs galite susikurti, susivesti visą informaciją apie objektą ir taip lengviau valdyti patį objektą užsakymo metu. Tai pasirenkat vieną iš opcijų, jeigu yra poreikis ar įprastas, ar didelis, ar nestandartinis langas, įvedat savo žinutę, jeigu turit kažką pasinautinti apie užsakymą ir galite įkelti nuotrauką, ar tai būtų lango, ar tai būtų objekto, tam tikros vietos priskirto šitam vaikų kambariui, langui vienas, reiškia kaip nuotrauką. Ir jeigu spausite išsaugoti, šita informacija visa bus atvaizduojama jūsų siuvimo informacijai. Tada mes pridedam, spaudžiam šitą mygtuką, pasirenkam vieną opciją iš turimų, ką mes esam jau susivedę savo duomenų bazėje. Tai šiuo atveju, jeigu norime prisidėti užuolaidą, tai spaudžiam užuolaidą. Čia, ką matot, yra mūsų kolegų sukurti pavyzdžiai, tai visus tuos pavyzdžius susikurtumėte savo duomenų bazėje jau individualiai. Kaip pavyzdys, galite užsikelti savo nuotrauką, priskirti pavadinimą, pavyzdžiui, dieninė užuolaida, naktinė užuolaida, naktinė užuolaida su pamušalu, naktinė užuolaida su dvigubu pamušalu, galbūt užuolaida su žiedais ir užuolaida su žiedais naktinė ir taip toliau. Tai reiškia, jūs galite susikurti kiek tik tai norite tokių pavienių užuolaidų arba viską sukurti ant tiesiog dviejų opcijų. Kaip pavyzdys, užuolaida, žiedinė užuolaida ir jos viduje jau priskirti tuos laukelius, tai pamušalą, ir siuvimo kaina, jeigu tai būtų dieninė arba naktinė.
Tai aš šiuo metu pasirinksiu vieną iš opcijų ir aš jau esu savo užuolaidos laukelyje. Tai priskiriu užuolaidai pavadinimą, tai būtų 1, 2, 3. Matau, kad turiu kiekį užuolaidos 1, tai jeigu aš ruošiu viešbučio užsakymą arba tokiu pat užuolaidų turėsiu daugiau, tai aš galiu rašyti 10, 20, 100 ir panašiai, tai atsispindės mūsų užsakymo pasiūlyme. Tada mes turime kairę arba dešinę puses, tai kairė arba dešinė imponuoja jūsų siuvyklai ne tai, kad užuolaida bus tik tai per pusę lango, bet tai, kur mums reikės surišti šniurelį, kad jis nebūtų, sakykime, šiuo atveju per vidurį lango ir arba tam tikroji pusėj. Tai jeigu mes norime dienį užuolaidą skaičiuoti ir mes žinom, kad ji bus per visą karnizą, bet mes norim parodyti, kad čia šitoj pusėj kairiai bus mūsų šniuriukas, tai mes pasirinkam šitą dalį. Jeigu norime užuolaidą perkirpti, tai spaudžiam perkirptą ir mes rodome, reiškia, siuvyklai ir patys sau ir klientui šitą opciją. Čia turime mygtuką koreguoti užuolaidų lenkimus. Užuolaidų lenkimai yra suvedami jau į mūsų biblioteką ir mes turim opciją jų prisivesti, įsidėkti tiek, kiek mums šiuo atveju yra naudinga ir kiek mes jų naudojam, priskirti vieną pagrindinį, kuris naudojamas, na, šiuo atveju kaip pirmasis pasirinkimas aplikacijai. Bet visada jūs juos galite redaguoti. Tai jeigu matot, kad neužtenka aukščio, jūs galite lengvai pasikoreguoti lenkimą. Jeigu tai yra dieninis audinys ir jūs nenaudojate apačios lenkimo, jūs spaudžiat, kad naudojate gamybinį svarelį ir lenkimas apatinis yra tiesiog nuliukas. Tai taip jūs galite redaguoti kiekvieną kartą visus lenkimus. Paredagavę, juos spaudžiat išsaugoti, jie atitinkamai šitai užuolaidai bus naudojami būtent tokie, kokius ką tik nustatėte. Sekantis, mes turime opciją, reiškia pasirinkite pamušalą. Tai kadangi mes priskyrėm šitai užuolaidai galimybę turėti pamušalą, tai mes jau atitinkamai matom šitą pasirinkimą ir pasirinkam su pamušalu. Tai šiuo atveju tokia opcija buvo pas mane nustatyta aplikacijoje. Jeigu aš pasirinksiu, kad šita užuolaida yra tik dieninė ir aš net nematysiu šito mygtuko, pasirinkti pamušalą. Sekantis žingsnis yra priskirti juostelę, tai mes padarom iš mūsų bibliotekos. Čia šiuo atveju pasirinku vieną iš opcijų, kuri priskiria mums kainą. Tai reiškia, kad mes jau turime kainą. Jeigu šitas siuvimas turi net keletą kainodarų, kaip pavyzdys, galbūt mes turime dvi kainas, tam tikrus tipus, priskirtus tam tikriem audiniam, tai čia galime įsivesti net keletą kainų, su kuriuo mes galėsime žaisti ir priskirti rankiniu būdu tas kainas tam tikram siuvimo tipui. Jeigu norite automatizuoti, galite visus nustatymuose, visas šias dalis tiesiog priskirti prie juostelės tipo. Sekantis žingsnis yra mūsų išmatavimai, tai mes susivedam savo išmatavimus, kaip pavyzdys, mūsų bėgelio plotis būtų, tebūnie, 4 metrai ir užuolaidos aukštis būtų 2 metrai 75 cm. Ir ar mes norime guldyti užuolaidas ant grindų, šiuo atveju, jeigu nenorime, paliekame tuščią, jeigu norime guldyti, tai mes įrašom centimetrų kiekį, kiek norime guldyti. Tie centimetrai bus sumuojami prie šitos galutinio aukščio, tai šiuo atveju užuolaidos aukštis visumoj bus 2 metrai 78 cm. Šiuo atveju palieku tai kaip nulį. Sekantis žingsnis yra papildomos paslaugos ir priedai, kuriuos mes galime tiesiog mygtuko paspaudimu pridėti viską iš bibliotekos. Na, kaip pavyzdys, mes turime svarelius, jeigu norime juos prisidėti rankiniu būdu, jeigu jie nėra įskaičiuoti jūsų siuvimo kainą, galite tai padaryti. Norite kažkokį kitą variantą pridėti, galite tai padaryti iš savo bibliotekos. Kaip tai atrodo, netrukus parodysiu. Tai pridedat svarelius, spaudžiat pridėti, svareliai atsiranda kaip opcija pasirinkimo. Spaudžiat pasirinkti ir pasirenkat vieną iš variantų.
Šiuo atveju nieko nebuvo įvesta, tai aš labai gražiai tai pašalinu. Bet jeigu noriu pridėti papildomą kažkokią opciją, aš tai galiu padaryti ir rankiniu būdu. Vietoj to, kad ieškočiau iš bibliotekos, aš galiu paspausti pridėti papildomų priedų. Ir sakykime, tai būtų užuolaidos bėgelis. Atsiprašau už lietuvių kalbos nenaudojimą, bet pasirinksiu pagal karnizo plotį. Reiškia, nes aš noriu, kad mano užuolaidos bėgelis būtų lygiai toks pat, kaip mano bėgelio plotis. Jeigu tai būtų už vienetą, aš spaudžiu už vienetą. Jeigu už kvadratinį metrą ar audinio metrą, aš renkuosi vieną iš tų opcijų. Tai šiuo atveju naudoju pagal karnizo plotį. Ir įvedu kainą už metrą, tai sakykime, būtų 19 eurų. Spaudžiu išsaugoti. Aš turiu užuolaidų bėgelį įvestą į šitą užuolaidą jau individualiai. Jeigu noriu papildomo priedo, įsivedu papildomą priedą ir jie, sakykime, būtų užuolaidos parišimai. Įvedu kainodarą už vienetą, įvedu kiekį 2, nes aš naudosiu 2 parišimus ir kaina 55 eurus. Spaudžiu išsaugoti. Mano užuolaidų parišimai atsiranda mano, reiškia, aplikacijai. Ok, man nepatinka be lietuvių kalbos naudojami užrašai. Aš juos pakoreguosiu. Užuolaidos parišimai. Ok, išsaugom. Tai aš šiuo atveju naudoju šios du priedus. Jeigu noriu papildomą priedą, tai spaudžiu vėlgi papildomą priedą ir pridedu tai, kas šiuo atveju man yra reikalinga šitai užuolaidai. Jeigu norite naudoti, sakykime, visus karnizus, bėgelius, parišimus atskirai, tai galite padaryti prisegdami atskirą, atsidarydami atskirą langelį, kur suvedat vien tik tai karnizus, aksesuarus ir papildomas paslaugas. Tai atskirai bus atvaizduojama jūsų užsakyme. Sekantis žingsnis yra pasirinkti būdą, kaip norite pasirinkti audinį. Tai šiuo metu mes esam susivedę visą informaciją, bet dar nesam pasirinkę audinio. Jeigu norite rankiniu būdu, tai įsivedat audinys ir jo pavadinimas, tebūnie A, audinio plotis, šiuo atveju būtų 2,7 metro. Čia beje, nesusimaišykit, šiuo metu pas mus nustatymuose yra įvesta, kad mes audinį matuojame metrais, o išmatavimus centimetrais. Jūs galite susikoreguoti metrais, metrais, centimetrais, centimetrais ir panašiai. Rašto pasikartojimas mūsų būtų vienspalvis audinys be rašto pasikartojimų ir kaina būtų 70 eurų. Ir aš pasirenku, kad tai yra horizontalus audinys. Tai reiškia, audinys matuojamas horizontaliai arba į plotį. Jeigu mano audinys yra vertikalus šiuo atveju, aš, sakykime, naudoju 1,40 m pločio audinį, aš jį pasirenku vertikaliai ir naudoju šiuo atveju vertikalią palą audinio ir naudoju tokį audinį savo užuolaidai. Tai šiuo atveju aš matau, kiek mano audinio kiekis bus sunaudojamas, koks yra audinio aukštis, nes prisiminkime, kad reiškia, mes turime audinio aukščio lenkimą, viršaus lenkimą, tada mūsų audinio plotis visumos, gamybos kaštai, palų kiekis, kiek mes naudosime aukščių šiuo atveju ir audinio kaina, vertikalaus audinio likutis ir horizontalaus audinio likutis. Tai reiškia, tiek 12 cm bus likutis, kuris mums nuo šiuo atveju nuo pločio liks. Jeigu mes naudosime patraukimo tankį, kaip pavyzdys 2,1, mes matom visai kitus likučius. Tai reiškia, jau mes turime daugiau kaip 100 cm arba 1 metrą šiuo atveju sunaudojama daugiau audinio. Ir matot, kad jau naudojam 7 aukščius arba 7 palas su 2,1 patraukimo. Tai aš gražinu į 2 ir mes gražinam į 6 aukščius, kas sutaupo klientui nemažai pinigų ir likutis mūsų tik 12 cm. Tai jeigu mes esam laimingi su šito pasirinkimu, spaudžiam išsaugoti, mūsų užuolaida jau yra priskirta šitam langui ir mes matom vieno lango
reiškia galutinę kainą, mes matom visą informaciją apie šį, apie šį langą, reiškia užuolaidos begelis, parišimai ir visa likusia informacija, audinį ir audinio kainą. Jeigu norime, reiškia, sukurti šiuo atveju dieninę užuolaidą ir mes naudosim tuos pačius išmatavimus, mums jau nereikia kurti visko nuo nulio, mes tiesiog spaudžiam nukopijuoti, įkeliam į tą patį langą, tik sukuriam, kaip pavyzdys, dieninę užuolaidą. Tai jeigu aš paspausiu ant užsakymo, reiškia, šito aš jį pakeisiu kaip dieninę užuolaidą ir naudosiu viengubą, neperkirptą. Aš naudosiu šiuo atveju kitą audinį, kuris būtų matuojamas į plotį. Aš jį skaičiuosiu horizontaliai ir išsisaugosiu. Ir šitą užuolaidą aš norėsiu pakoreguoti, nes aš panaikinau apačios lenkimą. Tai šiuo atveju aš atgaminu apačios lenkimą ir naudoju šį audinį. Aš išsaugoju visą informaciją. Ir esu laimingas su šituo paskaičiavimu. Ką galiu padaryti, arba galiu pridėti naują langą, naują kambarį, paspausdamas šį mygtuką, arba galiu tiesiog visą šitą, ką susikūriau, imti ir nusikopijuoti ir tiesiog pridėti kitus pavadinimus. Tai šiuo atveju paspausiu ir tai bus jau nebe vaikų, o miegamasis. Bus langas pirmas ir, kaip pavyzdys, trečias aukštas. Aš, reiškia, išsaugoju šią informaciją, aš galiu spustelt ant bet kurios užuolaidos ir išsaugoti informaciją apie savo gaminį. Galiu pasirinkti kitą audinį, šiuo atveju galbūt pasirinksiu audinį iš bibliotekos ir spausiu naudoti. Jeigu renkatės bei audinį iš bibliotekos ir audinys turi nuotrauką, tai audinys atsivaizduoja taip pat jūsų užuolaidai. Šiuo atveju dieninį užuolaidai mes taip pat galime kažką pakoreguoti. Mes naudosime galbūt tam tikrus kitus poreikius. Čia beje, irgi jeigu matot, vertikalaus audinio likutis yra 2,75, o tai reiškia, kad mums tiesiog natūraliai neužtenka aukščio su šituo audiniu ir šitais lenkimais. Tai mes, jeigu čia įvestumėm 5 cm, tai mes kaip tik įtelpam į vieną aukštį. Šiuo atveju padarykim čia taip ir lygiai tą patį padarykim šitoje vietoje. Mes naudojam tos pačius išmatavimus audinio. Tai šiuo atveju su šitais produktais mes esam patenkinti su visais paskaičiavimais. Ką galime daryti? Galime judėti toliau į pasiūlymo paruošimą. Tai jeigu norime paruošti pasiūlymą, keliaujame iš užsakymo į pasiūlymo funkciją ir čia jau turime suruoštą pasiūlymą. Čia beje, nekreipkite dėmesio, tai buvo sukurtas mūsų nustatymuose pavadinimas šitam gaminiui. Tai kokį pavadinimą jūs įvesit, ar tai būtų dieninė užuolaida ar naktinė užuolaida, jis atsispindės jūsų pasiūlyme. Jeigu norite detalesnio pasiūlymo ir jau klientas, kaip pavyzdys, perka jūsų produktą, jūs spaudžiat vietoj paprasto užsakymo detalus užsakymas. Ir kai paspaudžiat detalus vaizdavimas užsakymo, jūs atvaizduojat kiekvieną detalę, ką pridėjote prie pasiūlymo. Tai šiuo atveju ir begelis, ir parišimas, ir audinys, ir gamybos kaštai, viskas atvaizduojama viename pasiūlyme. Spaudžiat išsaugot pasiūlymą, yra bendra kaina ir jeigu dar norite kažką pridėti, nes pamiršot pridėti prie pasiūlymo, galite pridėti tai jau būdami šitame lange, negrįždami į užsakymą. Spaudžiat pridėti produktą ir įrašote produkto pavadinimą. Kaip pavyzdys, užuolaidų kabinimas ir aprašyme galite įvesti papildomą informaciją, galbūt kiek užuolaidų, galbūt dar kitą informaciją, kiek mes įdėsime,
keturis, kaip pavyzdys, ir kainos už vienos užuolaidos pakabinimą būtų 45 eurai. Mes pridedam užuolaidų kabinimą ir matom, kad viso kabinimo kaina bus 180 eurų. Jeigu norime pridėti papildomų funkcijų, tai galime tai padaryti paspaudę šitą mygtuką. Šitas mygtukas mums leidžia įvesti nuolaidą. Kaip pavyzdys, jeigu duodu 5% nuolaidą nuo viso užsakymo, ta nuolaida atsivaizduoja mūsų užsakyme ir tada suma su nuolaida, be PVM'o, PVM'as ir bendra suma. Taip pat galime paprašyti kliento avanso, ar tai būtų procentais, ar būtų suma. Tai jeigu procentais, kaip pavyzdys, 60% mes norime avanso, tai avansas atsispindi jūsų šiuo atveju užsakyme, kaip avansas ir užsakymo likutis. Taip pat mes galime prie viso užsakymo pridėti ir savo kontraktą. Tai kontraktų galime susikurti tiek, kiek mums šiuo atveju yra poreikis. Tiesiog spaudžiam, pasirinkam vieną iš opcijų ir spaudžiam pridėti kontraktą. Kai pridedam kontraktą, kontraktas atsivaizduoja mūsų pasiūlymo apačioje. Sekantis žingsnis yra arba iš karto siųsti pasiūlymą klientui, arba išsisaugoti šitą pasiūlymą savo kompiuteryje. Tai jeigu norite siųsti klientui, spaudžiat šitą mygtuką, jums yra sugeneruojamas iš karto elektroninis laiškas, jį siunčiate savo klientui. Turinys beje yra įvedamas automatiniu būdu į nustatymus. Tai čia susivedat tai, ką norite nustatymuose ir jums nebereikia nuolatos kiekvieną kartą perrašyti elektroninio laiško, prideda tiesiog kliento vardą, pavardę, ir galite viską siųsti tiesiog būdami aplikacijai. Jeigu norit viską ištrinti, galite tai padaryti mygtuko paspaudimu ir tiesiog lengvai perrašyti užsakymą. Pridedate temą, kad tai yra jūsų pasiūlymas. Ir spaudžiat siųsti. Ir jums nebereikia įvesti nei savo elektroninio pašto, nei jūsų kliento elektroninio pašto, nes viskas yra suvedama jau į aplikaciją. Jeigu nenorite siūsti, persigalvojate, spaudžiate bet kur, užsakymas neiškeliauja elektroniniu paštu. Sekantis žingsnis, šiuo metu matot, kad yra juodraštis. Tai juodraštis reiškia tai, kad jūs kaip vadovas užsakyme matot visus juodraščius, tai imponuoja, kad buvo tiesiog sukurtas juodraštis. Tas juodraštis, jis dar nėra nei pasiūlymas, nei užsakymas. Tai šiuo atveju kiekvieną užsakymą jūs valdote šito mygtuko būsenos paspaudimu. Tai jeigu yra samatos paskaičiavimas, atitinkamai tai atvaizduojama ir šiuo atveju dokumente. Jeigu tai yra pasiūlymas jau klientui, tai paspaudžiat pasiūlymą, jis jau yra atvaizduojamas kaip pasiūlymas. Ir jeigu tai jau yra užsakymas, kai spaudžiat užsakymo langą, jums išmetama ir lentelė, kad jūs šiuo atveju naudojate šį audinį. Audinio kiekis jūsų bibliotekoje yra šis likutis. Čia yra parodoma, kiek jūs naudosite audinio šiam užsakymui ir koks bus likutis po to, kai jūs panaudosite šitą kiekį užuolaidos. Tai yra labai naudinga, jeigu, sakykime, yra pardavimas audinio, kuris šiuo metu yra jūsų sandėlyje, tai jūsų darbuotojai, jūsų kolegos taip pat gali matyti ir likučius, ir tam tikrus audinio kiekius, kurie yra užtenkami arba neužtenkami šiuo atveju užsakymui. Tai aš spaudžiu uždaryti, informacija buvo mano priimta ir aš žinau, kad man pakaks audinių šiuo atveju visiems užsakymams įgyvendinti. Sekantis žingsnis yra siuvimo informacija, tai spustelėjus ant siuvimo informacijos jūs matysite, kokie produktai, kur yra naudojami. Tai šiuo atveju jūs matėt, kad naudojamas iš bibliotekos tik tai vienas audinys, ar ne? Ir tai yra todėl, kad mes tik vieną audinį šiuo atveju naudojame iš bibliotekos. O visi likę trys audiniai, kuriuos mes naudojam, tai buvo naudojami mūsų tiesiog įvesti audiniai ranka. Tai jie taip pat yra susumuojami ir rodo, koks audinių kiekis bus poreikis šiuo atveju tiems audiniams, kokia yra jų kaina ir koks audinys yra naudojamas. Jeigu šiuo atveju žvilgtelėtumėte į apačią, matote visą informaciją priskirtą prie kiekvieno gaminio. Jeigu norite
paslėpti kainą, kas yra tikrai dažnai naudojama, ypač jeigu užsakymas keliaus siuvyklai, kurią jūs galbūt samdote iš išorės, spaudžiat paslėpti kainas ir visos kainos tiek audiniuose, tiek užsakymo paruošime yra paslėpiamos. Užsakymą galite truputį pakoreguoti su šita funkcija piešti ant nuotraukos, galite spausdinti tik šitą užsakymo dalį arba galite išsispausdinti visą užsakymą. Ir sekantis žingsnis, kurį mes įdiegėme jūsų prašymu, tai yra priskirti siuvėją. Tai jūs priskiriat vieną iš turimų siuvėjų šiuo atveju ir ta informacija atsispindės jūsų užsakymo lange, kad šiam užsakymui priskiriamas šis siuvėjas. Tai taip pat padeda tam tikroj vietoj valdyti patį užsakymą. Jeigu prie pasiūlymo, reiškia, jūs laukiate avanso ir pasiūlymas jau yra išsiųstas, jūs galite taip pat koreguoti būseną ir avanso. Pagal nutylėjimą avansas yra nepriskiriamas. Tai šita vieta yra tuščia, jeigu jūs sukoregavote naują pasiūlymą, kaip pavyzdys, avansas neatsispindi. Jeigu šiuo atveju jau avansas yra gautas, jūs pažymit, kad avansas buvo gautas, jūs einat į užsakymą ir jūs matot, koks buvo avansas šiuo atveju gautas, nes avanso suma atsispindi ta, kurią jūs priskiriate šiuo atveju 60% pačiame avanse. Ir paskutinė turbūt funkcija, kurią paminėjau pačioje pradžioje, tai yra kalendoriaus opcija, kad jums nepalikus užsakymo ir bendraujant vis dar šiuo atveju su klientu, jūs galite iš karto įsivesti tam tikrus kitus susitikimus, galbūt išmatavimo atvykimus pas klientą arba užuolaidos kabinimą tiesiai į kalendorių. Tai kaip atrodo, tai aš sukursiu naują kalendorių užuolaidų. Užuolaidos kabinimas, pasirenku datą, tai būtų galbūt lapkričio šiuo atveju 13, būtų pirma dienos, lapkričio 13 iki trečios dienos. Aš priskiriu 2 valandas, galbūt pridedu kažką iš savo kolegų arba patį klientą, jo įvesdamas elektroninį paštą, galiu paspausti užrašai ir pridėti daugiau informacijos. Jeigu tai būtų mano darbuotojas, aš pridedu informacijos, kad nepamirškite, nežinau, garinio lygintuvo, galbūt liniuočių, lazerių ir kitų dalykų. Taip pat turiu opciją priskirti kalendorių, tai šiuo atveju bendras kalendorius, mano kalendorius ir panašiai, kaip aš noriu, kad šis eventas atsispindėtų mano kalendorijoje arba visai komandai arba tik tai man. Ir šiuo atveju, jeigu įvedžiau šį elektroninį paštą savo kliento arba komandos nario, aš galiu pažymėti, kad noriu išsiųsti ir elektroninį laišką priskirtam elektroniniam paštui. Tai paspaudžiu varnelę čia, spaudžiu sukurti ir šis užsakymas, šis naujas eventas atsiranda mano kalendorijoje. O jeigu aš grįšiu į bendrą užsakymų langą, aš matau, kad atsirado ir žalia lemputė, kuri signalizuoja, kad yra eventas sukurtas būtent šitam užsakymui.